Sveiki, čia vadovo laikas, mano vardas Saulius Jovaišas ir taip kukliai kartą per mėnesiuką pasikalbam su žmonėm besisukančiais vadovavimo pasaulyje, iš kurio prasme vienaip arba kitaip susijusiais su vadovavimo problematika. Ir šiandien aš turiu kiekvieną kartą didžiulį džiaugsmą, sutikdamas tos žmonės, su kuriais kalbuosi. Šiandien aš turiu džiaugsmą ir iššūkį, tuo pačiu metu iššūkį pasakysiu, kodėl su šiuo žmogumi, kurio veidą jūs dabar matote, yra kiekvienas kontaktas, pokalbis, jis vis laiką reikalauja intelektualinės energijos, reikalauja tokio susikaupimo, nes Paulius paprastai, toks jis kad yra turbūt dalykų, į kuriuos Paulius žiūri paprastai, bet į tai, ką jisai veikia gyvenime, jisai žiūri labai nepaprastai. Ir jeigu, pavyzdžiui, kas nors iš jūsų buvote eilėje, reiškia, EBIT konferencijų, ir ten Paulius dažnas yra kalbėtojas, ir faktiškai beveik turbūt čia keletą metų išėlės kiekvienose turbūt EBIT buvo galima buvo sutikti, bet jisai niekada, ir ne tik EBIT, dar buvo čia ar savaitė irgi, jis niekada nekalba tokiom paprastom temom, jis visą laiką būtinai ras kokią nors tokią temą, apie kurią niekas nenori kalbėti. Kaip, pavyzdžiui, apie mirtį, kaip, pavyzdžiui, apie ateities organizacijas, ta prasme, apie tokius iššūkius, su kuriais realiai, kurie jau reikia rimtai pasiknysti. Žodžiu, mano šis pašnekovas yra Paulius Avižinis, ir kaip jūs matote jo pristatymę, tai yra susijęs su OVC Consulting, ir aš žinau tame tarpe ir kaip OVC Consulting vadovą, bet jisai pas pasakys, kas jis toks. Tai, Pauliu, kas tu toks, ką? Labas, Sauliau, sveiki visi. Aš šitą klausimą labai, kaip čia, girdžiu tave nuolat užduodant, kadangi tavo podcastu klausydavau ir dažnai bėgiodamas. Ir visą laiką galvodau, ką aš atsakyčiau, žinai, man visą taip atrodė sunku iš tiesų ir iki šiol nežinau, ką atsakyti iš tiesų. Bet tai, kad tu jau taip pristatė, turbūt aš vis galvoju, kad tas atsakymas, į kuo esi priklauso nuo to, ką tu metu veiki ir aš galvoju, kam aš skiriu, jeigu taip apibendrintai savo gyvenimą, tai man tikrai svarbu taip stebėt, klausyt tų reiškinių, kuriuos aš matau, stebėt aplinką, save, po to apmastyt tos dalykus, tikrai mėgstu nešiotis galvoje ir nuolat būti tokiam galvojimo režime ir vėliau juos išguldyti arba į pasidalinimus, ką tu patika papasakojai, ar tai auditorijose, ar tai konferencijose, ar tai tekstus. O po to, kai ateina laikas, kaip čia, sau paliudyt, kad moku ne tik plepėti, bet ir dar dirbti reikia, tai tada einu tų dalykų išbandyti, vat, kompanija jau kitam vaidmenį, kaip vadovo, kolegos. Tai vat, po to vėl einu, žiūriu, mastau, darau išvadas. Tai toks turbūt taip, mano failas okay. Yra stebėti, apmastyti, dalintis viešai, galvot, kaip čia įgyvendinti. Tai vat, tokie vaidmenys. Tuo aš ir esu turbūt bendrai paėmus. Okay. Nesofistikuotai, tiesą sakant, atsakant į tavo sofistikuotą klausimą. Jo, žinai, kaip žinia, klausimo sofistikuotumą lemia atsakymo sofistikuotumas, kaip čia, žinai, pagal tai. Bet žiūrėk, šitą aš noriu paklausti metodiškai, man labai įdomu, nes aš kolekcionuoju tai, kaip žmonės masto. Turiu galvoje, ar turi kažkokį tai ritualą, laiką, kur tu skiri, vat, ne tik stebėjimui to, kas vyksta, bet vat, kažkokia tai kontempliacijai, kažkokiam tokiam vat, susidėliojimui. Ar yra tam skirtas kažkoks specialus laikas dienoje, ar kažkokia veikla, kada tu sudėlioji dalykus? Kaip yra labai, tiesą sakant, gana tokia griežta žodis netinka, bet aiški struktūra. Visų pirma, tai jeigu būnu pailsėjęs, su tam šnektelėm dabar, žinai, kiek mes čia pailsėję ar nepailsėję, bet jeigu aš būnu pailsėjęs, dažnai važiuoju į ar kokį renginį susitikimą, jeigu klausausi, pavyzdžiui, mėgstu žinių radiją, arba apmastau organizaciją, ryte būna tas vaikas, vaizdas šitas tas laikas, kada tikrai mintis kyla ir man kyla iš karto noras, va čia yra mintis, kurią reikia išvystyti, apskritai apžiūrėti, išrašyti, tai aš tuos dalykus parkuoju, kartais ryte, vat, sėdžiu su savo antra puse, iš tiesų diskutuojam prie ryte mėgstu ramiai gerdamas kavą. Tai vat tuo metu gimsta idėjas, o po to yra labai konkretus laikai, kada aš skiriu apmąstymui ir kažkaip supratimui, koks čia tas mano santykis į temą, ką aš čia galvoju. Ir dažniausiai šiaip jau visų pirma gimsta tekstas, o po to jau, kai aš tą savo poziciją turiu, tai neišvengiamai ateina jau ir į mano burną. Žinai, tada, kada aš bendrauju su žmonėmis ir tada nesvarbu, kokiamis temomis tu supranti, kad nu, jos jau tai, ką tu sumastė, iškyla santykyje.
Ir tada visų pirma, šiaip pozicija susiformuoja man rašant. Arba diskutuojant. Yra būreliai, kuriuose aš turiu mėgiamus savo, taip pavadinkime, atskirus diskusijų būrelius, kur irgi labai daug pozicijų aš esu apžiūrėjęs. Vis tiek man patiko tam viename iš būrelių, tarp kitko, mano vienas bičiulis į klausimą, kuris jam buvo netikėtas, jisai atsakė ir aš tada pagalvojau, kad man tai reikšminga. Sako, aš šito nesu dar apmąstęs. Ta prasme, kad tu gali mąstyti vietoje diskusijoje. Bet jeigu tai iš tavęs tikisi kažkokios pozicijos, tai tai pozicijai suformuluoti reikia laiko, nes nu, reikia apžiūrėti skirtingus kampus, ką tu nori pasakyti. Tai vat, jo, yra skirtingos vietos, kur aš tą taip rituališkai šiaip jau darau, man tai yra gyvenimo dalis, man yra labai malonu iš tiesų, vat, jeigu priklausomybės, bet aš nešnekėjau apie priklausomybės dar su tavim, tai čia yra mano priklausomybė mąstyti, aš visą laiką iš tiesų vaikštau, kalkuliuoju, man tai yra malonus veiksmas. Aš va čia iš truputėlį noriu su tavim dar pabūti šitoje temoje šiek tiek, nors mūsų tema šiandien pokalbė yra lyderystė ir jos tam tikra galbūt evoliucija lyderystės, bet man atrodo, kad kažkaip mąstymas ir tam tikras net ritualas mąstymo yra absoliučiai neatsiejama nuo efektyvios lyderystės, nuo to, kaip aš bent jau jai suprantu, bet tuo pačiu metu susidaro įspūdis, kad iš esmės mes šiuolaikiniai žmonės, dauguma iš mūsų prarandame tą tokį gebėjimą permastyti arba gebėjimą skirti laiko kryptingai mąstymui, atsisėsti ir galvoti. Žinai, ką dabar darai? Galvoju. Tai dažnai tai reiškia, ten prisimenu, dažnai tai reiškia, fantazuoju, arba dažnai tai reiškia, tiesiog, reiškia, šiaip savo vartoju, kaip reiškia, kažką ten burnoju, taip ir ten galvoju. Bet vat, skirti laiką galvojimui. Ir aš, tarkim, kiek dirbu su klientais ir žinau, kad tu irgi dirbi su savo klientais, aš nebejoju, kad jūs skiriate kažkokius, tai netgi turbūt ir pratimus tam, kad išmoktų žmonės reguliariai skirti laiko galvojimo, apmąstymui, ar raštų, ar diskusijos būdų, ar kitų dalykų. Bet kaip tu pats galvoji, kodėl tai svarbu yra tam skirti laiką arba turėti tą ritualą, kas iš to ir galbūt galima be to? Aš šiaip jau manau, kad tikrai galima be to ir yra per daug pavyzdžių aplinkoje, žinai, sėkmingų verslų, sėkmingų žmonių, kurie, kai tik tai bando iš tiesų pavadinti, kaip čia aš sakau, įžodinti, žinai, ką jie galvoja, jiem nebūtinai išeina, bet jie vat viduje matyt turi kažkokį mechanizmą, kokiu būdu jie veikia. Tai kažkuria prasme, man pasakyti, kad tai yra būtina vadovo ar verslo sąlyga, aš nesiverčia liežuvis, nes per daug įrodymų yra, kad nebūtina, galima ir be to. Kita vertus, man atrodo, kad kažkokias papildomas galimybės veriasi. Dabar, kaip tą daryti, nu, tu teisingai sakai, viena vertus, tai mes tą darom nuolat su savo klientais, bet kažkuria prasme, aš nemanau, kad tai yra pratimų reikalas. Mano manimu, tai yra nu, žmogaus gal tokio smalsumo klausimas, kiek jam yra įdomu suvokti reiškinius aplink jį. Organizacija irgi yra pilna reiškinių. Ir man kartais, aš suvokiau tavęs, grįšiu prie temos, bet dabar pirmą kartą, žinok, supratau vis tik tai, kur aš tą priklausomybę gavau, tai yra dėl savo negalėjimo kalbėti tų pačių dalykų. Ir aš, kadangi konsultanto darbą darau jau 23 metus, ir aš atsimenu, pačioje pradžioje buvo labai labai daug skirtingų temų. Ir man būdavo labai paprasta, jeigu aš turiu temą, kokia jinai bebūtų ten, nežinau, klientų aptarnavimas. Ir aš atsimenu, prieš renginį, atrodo, visos medžiagos yra aiškios, ką čia ruošti, žinai, bet aš negalėdavau eiti į renginį iš naujo, nepažiūrėjęs į tą temą, ne tik dėl žmonių, bet dėl mano smalsumo. Ir pavyzdžiui, man būdavo visų pirma svarbu suprasti, kas čia per reiškiniai. Pavyzdžiui, žinai, kai mes kalbam apie visiškai negalvoju apie šiandien apie šitą temą, klientų aptarnavimas, bet realiai, nu, tai ką reiškia kurti santykį, tai kokie elementai sudaro. Ir man čia buvo ne literatūros visų pirma skaitymo, bet man buvo svarbu išgrininti, kokią aš turiu šito reiškinio sampratą, tam, kad aš galėčiau kurti tada jau struktūrą mokymų ir tada jau gali remtis kažkokiam metodikam. Tai vat aš supratau, kad tuo metu, kas kartą eidamas kiekvieną kartą į mokymų salę, aš darydavau tą mąstymo pratimą, bandyti suprasti esmę reiškinių ir po to turbūt tas įprotis tapo man reikšmingu. O dabar kalbant apie vadovavimą, nu tai taip. Tai jeigu aš noriu priimti sprendimus apie organizaciją, aš galiu daryti tą tikrai labai iš savo patirtinių būdų, galiu daryti tą tokiu intuityviu būdu. Arba galiu tą daryti taip sąmoningų pasirinkimų, apmastydamas, ką aš matau mūsų sistemoje.
kaip aš iš tiesų suvokiu tai, kas vyksta, pavadindamas. Ir vat vakar turėjau įdomų pokalbį, kurį dar kartą įsitikinau. Kai tu pavadini tikrovę, randi tinkamus žodžius, randasi sprendimai, kurie iki tol nebūtinai buvo. Ir va čia man yra turbūt svarbiausia vieta ir patirtyje per daug atvejų pats esu kaip vadovas, dažnai turiu, vat, mums pažįstamą, vat, Eglę Daunienę, linkėjimai su ja, mes ne tik rašėm knygą, bet ir daug, daug diskutavom su ja, iš tiesų tų praktikų turiu, kai aš kalbu ir aš suprantu, kad man pasivadina dalykai, kuriuo aš iki šiol neturėjau pavadinęs, nors ir vat neturėjau kaip pasirinkimo sprendime. Tai man apie tai yra, kad tai plečia, vis tik tai plečia sprendimų spektrą. Ir nežinau, ką su tuo daryti atsakymu, ar čia būtina vadovai. Nu, ką žinau, atrodo, kad ne, bet kažkaip tai padeda, ką, nežinau. Nežinau, aš vis vadovaujuosi tarsi tuo ir tuo, užkreitinėju savo žmonės mentalitetą. Yra kažkada prieš daug metų Ignas Staškevičius, toksai gerai žinomas žmogus verslo pasaulyje Lietuvoje, sakė, gali būti, kad didžiausią vertę vadovas sukuria organizacijai, sėdėdamas kabinete, užsikėlęs kojas ant stalo ir galvodamas. Nežinau dėl užsikėlimo kojų ant stalo, kiek tai vertės sukuria, bet kad Jeigu galvojimas vis patogu. dėlto sukuria, jeigu patogu, jeigu tai kažkaip tai paskatina procesą, tai matyt, kad taip. Bet grįžtant, reiškia, prie mūsų tos temos, ir kurią išprovokavo iš tiesų, ir nuo pagalvojimo laiko mes nieko nepabėgsime, išprovokavo šitą knygą, jinai tokia yra visai gero formato, ir ant jos yra tokia išplaukę dviejų žmonių vaizdai, tavo ką tik paminėtos ir mano taip pat labai gerbiamos ir mylimos Eglės Daunienės. Ir va šitoks žmogus, kuris čia kalba, Paulius Avižinio vaizdeliai, ir knyga vadinasi Paliekant ego lyderystę. Ir aš negalėjau nepasinaudoti progos, pažinodamas jūsų abudu ir domėdamas šitą temą. Ir aišku, šiaip apskritai, manau, kad reikia kalbėti, kai atsiranda bet kokia lyderystės tema, knyga ar vadovavimo tema, kurie būtų autoriai, čia vietiniai žmonės mūsų, mes nu, neturim taip dažnai, čia ir faktiškai, nu, nežinau, viena iš labai nedaugelio knygų per pastaruosius 10 metų, kurios yra liečia, reiškia, lyderystės temą. Yra jų viena kita, bet tik tai viena kita, sakyčiau. Ir čia yra viena iš tų. Ir plus dar taip pakankamai provokatyviai, paliekant ego lyderystę. Bet prieš tai, kol nueisime kitos ego lyderystės, apskritai, reiškia, kitos adaptyvios lyderystės, kuris dabar galima sakyti, abu su Egle esate tokie apologetai ir visi propaguotojai, toks bent jau įspūdis sudarom. Daugiau niekas apie tai nekalba, išskyrus jūs. Bent jau aš negirdžiu. Kaip tu pats supranti, kas tau yra lyderystė? Ir aš suprantu, kad čia toks kvailokas klausimas, čiučiut, čiučiut kvailokas, ta prasme, kad, nu, jį dažniausiai žmonės sako taip, yra tūkstančiai lyderystės apibrėžimų. Arba sako, kiekvienas žmogus turi savo lyderystės matymą. Bet mes su tavim profesionaliai dirbame su organizacijom. Mūsų darbas yra padėti organizacijom, nu, bent jau aš kaip suprantu savo, tai reiškia, tai bent jau aš kaip padėti organizacijom realizuoti tai, dėl ko jos yra sukurtos. Tai yra ta pasiekti savo prasme ir tikslą ir įgyvendinti misiją, kurią jis turi, ir pasiekti savo viziją. Ir toks vat, nu, darbas. Tai vat, tam kontekste, kalbant apie lyderystę, kaip tu supranti, kas yra lyderystė ir kodėl tiek daug apie ją aplinkui? Tai, žinai, šitas klausimas man nėra kvailas ta prasme, nes tai labai tiesiogiai susijęs su tema, kurią prieš tai sakiau, kad jeigu aš profesinė erdvė, jeigu imdavausi kažkokios temos, man visų pirma reikėdavo suprasti pačiam patį natūraliai tą reiškinį, nes dabar, pavyzdžiui, ką reiškia suprasti reiškinį, nu, tai, žinai, yra, kaip tu ir sakei, daug lyderystės sampratų, bet o kaip atsakyti, kokia yra mano pozicija, kas yra lyderystė? Ir prisipažinsiu, šiaip tai man aš kažkada labai griežtai pasakiau, aš gyvenime nedirbsiu su lyderystės tema. Tai buvo jo, mano pozicija ir visų pirma dėl to, kad aš neturėjau šito atsakymo ir aš klausydavausi ir man visi atsakymai apie lyderystę buvo kažkoks tiesiai šviesiai. Ta prasme, ką? Tai atvirai pasakius, aš neturėjau atsakymo ir negirdėjau nei vieno atsakymo, su kuriuo aš būčiau patenkintas, kas yra lyderystė. Man pasakymas, kad yra daug lyderystės sampratų, tai yra tas pats, kas pasakyti, žinai, nu, kas nori, tai tas ir galvoja, žinai, kas yra lyderystė. Tai aš tada neturiu ką dirbti su ja. Tai ką aš turiu omenyje, jeigu taip iš tikrųjų truputėlį sukonkretinant, aš iki šiol susiformavau tokį santykį, kad tai, ką aš girdžiu paprastai šnekant apie lyderystę, aš priimu kaip pokalbį apie vadovo darbą. Aš klausausi ir girdžiu, ko iš vadovo tikimasi. Tai yra, ko iš profesionalaus vadybininko tikimasi.
dirbti su žmonėmis vienokiu ar kitokiu būdu, būti jautriu žmonėms, vienaip ar kitaip turėti kažkokį gebėjimą charizmatiškai ir dar kažkaip, žinai, perteikti vizijas, auginti žmonės. Visa tai, mano manimu, yra bet kurio vadybininko profesionaliai dirbančio darbas. Ir man tada tampa neaišku, o tai prie ko čia, ta prasme, tai lyderystė tokiu atveju gaunasi kaip tam tikras, žinai, būdvardis gerai dirbančio vadybininko. Taip, Ir aš tada neturiu kur dėti šitos sampratos, tada aš einu ir kalbu apie vadovavimą, kokybišką vadovavimą. Man tada nereikalinga lyderystės terminas, nereikalinga lyderystės tema. Aš sakau, ką reiškia dirbti kokybiškai vadovo darbą. Ir čia nesvarbu, kad tu neturi kartais formaliai pareigų, žinai, dažnai būna irgi šita tema, žinai, kad, nu, lyderystės gali imtis šiuo atveju nebūtinai iš formalių, su formaliais antpečiais. Nu taip, tai galima dar kartelį, tu gali imtis vadybinti komandą, tu gali imtis iš tiesų ją nukreipti, kitaip sakant, imtis va to vadybinio darbo ir neturėdamas formalių pareigų. Nu taip, taip, bet tu darai tą patį, tu iš tiesų komandą vienaip ar kitaip nukreipi, padedi jai pasiekti rezultatą. Tai man visa tai yra vadybos, nes vadovavimas yra vaidmuo, vadyba yra profesija man. Ir čia ne tapatūs dalykai, nors yra daug painiavos. Tai man tai yra profesionalios vadybos darbas ir viskas. Dėl to aš iki šiol savo neturėjau prasmingo atsakymo, kas tai yra lyderystė. Tiesiog kokybiškas vadovavimas. Viskas, ką girdžiu, visos tos savybės, visi tie būdai, metodai, tai yra apie vadovavimą. Tai va dėl to ir atsirado adaptyvios lyderystės man bent jau tema, kur aš supratau, okei, nu, aš dabar girdžiu, kad apie lyderystę galima kalbėti kaip apie tam tikrą darbą, apie veikimo ne darbą, nu, profesija čia, žinai, norėtųsi dar, bet niekaip dar netaps greitų metų. Tai va, tai kai aš išgirdau, kad yra būdas žiūrėti kaip į darbą, nu, tada vat, kažkaip mano širdis pradėjo linkti, dar ypatingai supratus, kad yra tas darbas, kuris man atrodo labai reikšmingas. Nu, tai atsakymas toks, kad aš nežinau, apie ką žmonės šneka, kai šneka apie vadovavimą, apie lyderystę, nes mano manimu, jie šneka apie vadovavimą, vadybą. Okay. Aš tau labai pritariu daugeliu to, ką tu pasakėjai. Man irgi, aš visą laiką vengdavau žodžių lyderystė apskritai, bet matyt, nu, tiesiog kiek tu vengtum, vis tiek aplinkui anksčiau ir vėliau prieisi prie to, kaip būtų keista, nes jūs irgi priėjot prie to, iš esmės. Jo, aš dar vieną mintį pridėsiu vėliau, bet pabaik. Prie ko mes priėjom? Prie lyderystės, nes jūs pavadinote knygą Paliekant ego Jo, lyderystę. Kitaip sakant, jūs ją taip. iš karto jau įvertinote kaip esantį dalyką, lyderystę apskritai. Maža Taip. to, suteikėte jai ir tam tikrą atributą, kaip buvimo ego lyderystę. Ir po to pasakėt, kad dar tą reikia palikti kažkur. Tai, nu, tai reiškia, nes paliekant, tai greičiausiai matyt dėl kažkokių priežasčių tą reikia padaryti, tai yra palikti. Tai vat šitam tada vis tik būkite mielas ir pasakykite tada vis dėlto dabar, kaip ta lyderystė jums atrodo, jeigu jūs sugalvojat, kad jinai yra ir jinai yra ego arba buvo ego ir ją reikia palikti. Tai tada kokia ta lyderystė, ego lyderystė? Jo, tai žinai, ta ego lyderystė, aš dabar pagalvojau, kad aš kalbėjau apie iki šiol apie vadovo vadybininko darbą, bet mes galime, žinai, įsivaizduoti žmonės, kurie kaip ekspertai, mat, jie tampa stoja į priekį, nes iš tiesų į tuos žmonės galime remtis, jie gali mums parodyti ekspertinį kelią vienoje ar kitoje vietoje, nežinau, kas ten bebūtų, žinai, į ką mes čia remsimės, futbolo komandą ar dar kažkur. Tai nuo čia man ir norisi pradėti, kalbant apie ego lyderystę, nes daugeliu atveju, kai kalbama apie lyderystę, kalbama apie buvimą centre arba buvimą priekyje. Jeigu ne priekyje, tai buvimą esminiu žmogumi. Ir kokį žodyną mes naudotumėm, bet lyderystėje yra įkalta nešti vėliavą, tik tai dabar iš tiesų kultūriniam tam visam raidoje atsirado dar ir kitoks naratyvas, žinai, kad lyderis gali eiti ir iš galo, žinai, tam tikrą prasme saugodamas visus, bet still iš jo niekas nepaėmė buvimo svarbiausių funkcijos. Ir va čia yra, kai mes kalbame apie tą ego, mes iš principo dedam į šoną bet kokį ekspertinį žinojimą, nekalbam apie sekimą, mes nekalbam apie buvimą svarbiausių. Ir tas ego šitoje vietoje tą ir reiškia, kad mes kalbam truputėlį apie kitokią perspektyvą, neįprastą, bet mes sakome, kad jeigu tave seka, tu turi followerius, ar ne žmonės, kuriuos tu įkvepi, kurie paskui tave eina, tai tu esi arba žiauriai geras ekspertas, nes tu žinai, ką tu nori daryti, arba tu iš tiesų esi geras vadybininkas. Ir šito viskas su tuo tvarkoje.
Tai yra ne tai, kad neblogai, tai yra faina, bet mes kalbam apie kitokį veikimo būdą, o ego apie tai yra, kad šiaip, nu, į tave žiūri. Tavęs, tu turi poveikį. Ir tai reiškia, tai yra apie tave. Tai reiškia, tu esi suma sumarum tas, kuris, į kurį mes apeliuojame, galvodami, žinai, apie tai, kad tu mus nuvesi, atvesi, prižiūrėsi. Tai va, tas ego yra apie sureikšminimą žmogaus vienokį ar kitokį. Ir mes tada dedame į šoną šitą dalį iš tikrųjų. Okay, tai tada ir reikiam link to, ką jūs dedate, kur jūs nueinate, padėjate į šoną. Prie adaptyvios lyderystės jūs nueinate. Tai, žinai, yra ne veltui ta, žinai, kaip čia, tas storis daug maž atspindi, kad yra reikalų papasakot apie tos dalykus. Ir kita vertus, matyt, galima rasti ir paprastesnius būdus per pavyzdžius ją atskleisti. Bet pavyzdžiai turi savyje visada iššūkių. Jie tik tai esmę atskleidžia, bet neatskleidžia krūvos detalių. Bet anyway, tai padeda suprasti. Tai jeigu apibriežti, žinai, adaptyvios lyderystės sampratą, visų pirma, pradėsiu nuo bazinių teiginių, tada pereisiu prie pavyzdžio. Gerai, kad būtų ačiū. kažkokie rėmai. Labai gerai. Jo, taip pat kalbant apie bazinius teiginius, visų pirma, mes sakome, kad kviečiame į lyderystę žiūrėti kaip į darbą, kurį mes kartu darome ir visų pirma daro tas žmogus. Jeigu tai yra darbas, iš karto mes turime apsibriežti, pavyzdžiui, kalbam apie bet kokią profesiją, buhalteris, teisininkas, mes iš karto galime apibriežti tų profesijų, pavadinkime, tų darbų, tikslą, lauką, funkcijas. Ir va čia yra išskirtinumas iš tiesų, apie ką mes pradam šnekėti, kad šita lyderystė turi va kažkokias užduotis spręsti. Ne šiaip būti fainu, bet ne užduotis. Tai prie tų užduočių va aš netrukus prieisiu, bet pavyzdys yra man lengviausias iš tiesų ir visiems net ne vadybininkam geriausiai suprantamas, tai yra vis dar prie pandemijos grįžtant. Ką aš turiu menyje? Nu, vat, stuktelėjo ten prieš tos 3 metus, jau kiek čia gaunasi, maždaug 3 metus pandemija. Ir mes per savaitę visi persikraustėme į nuotolį, vat, su tavimi iki šiol neišlipam. Ne. Jo. Ir kas yra įdomu? Įdomu yra tai, kad šiaip jeigu mes per savaitę persikraustėme, tai reiškia, kad mes realiai technologinius įrankius turėjome, bet nedarėme šito pasirinkimo iki tol, nes jisai akivaizdu daug kainavo. Kainavo daug nepatogumo, nežinojimo, bet kas yra įdomu, kad tas nuotolis sukuria ir labai daug vertės akivaizdu. Ne vien tai yra, ir nuotolį yra dirbant. Ir čia yra va, ta žinutė, kad tam, kad iš tiesų žmonės vat, persikraustytų į nuotolį, jiem reikėjo ne tik tai technologinio pokyčio, bet vidinės kaitos. Ir ne vienam žmogui, o visai sistemai, tai yra šiuo atveju pasaulį ir taip toliau. Ir vat, tada mes, kai kalbam apie adaptyvį lyderystę, klausėm, nu, vat, tai kas čia dabar mus paskatino taip viduje transformuotis? Kas, kitai, dar toliau šnekant, gal taip reikėtų sakyti, staiga visas pasaulis, daugelis organizacijų įgyjo tokį mąstymo, žinai, parametrą, kuris jas įgalino padaryti dalykus, kurių jie negalėjo iki tol. Tai reiškia, jie tik užgalėjo naujus dalykus. Užgalėjo. Kas juos užgalino? Okay. Tai juos užgalino ne technologijos, nes technologinė pažanga jau seniai buvo. Juos užgalino pandemija, privertė. Ir dabar mes grįžtame į žmonių pasaulį ir sakom, tai dabar mus užgalino pandemija. O ką mes kaip žmonės galėtumėm padaryti, kad mes mobilizuotumėm užgalėti visuomenę vat tokių naujų dalykų? Nes ir tai yra, reiškia, padėti šitokiai visai organizacijai, šeimai arba valstybei, pasauliai naujai tokiu būdu pradėti naujai žiūrėti situaciją, kad jie pradėtų galėti naujus dalykus, yra reikalų. Ir tai, kaip mes mobilizuojame juos užgalėti tokius naujus dalykus, yra vadinama bendraja prasme taip susiaurinti adaptyvios lyderystės darbo. Už tai, kad tu nepadarai šito darbo už žmonės. Tu jiems negali liepti. Tai yra darbas, kuriame iš tiesų žmonės kaip sistema turi nukeliauti kelionę iš seno mąstymo būdo į naują mąstymo būdą.
Ir ten tu negali parodyti jiems stovėti priekyje ir sakyti, žinai, vat, sekit paskui mane, aš parodysiu, nes kiekvienam žmogui tai bus labai skirtingas vidinė transformacija. Kažkam tai reikės iš tikrųjų išmokti, priimti, kad jisai gali mokymus vesti visai kitokiu būdu. Kažkam tai reikės mokytis dirbti su technologijom. Tai yra kiekvienas turės nukeliauti savo dar vidinės, kaip sakau, kelionės dalį. Bet dėl ko tai yra adaptyvi? Mes sakom, dėl to, kad žmonės iš tiesų įgijo naują galėjimą. Jie savo tame mąstymo DNR įgavo naują dalelę, kuri padėjo šitoj dabar aplinkoje galėti daugiau negu anksčiau. Tai yra adaptyvioji dalis, kur mes sakom, įvyko adaptyvus pokytis. O dėl ko lyderystė? Taip. Nes šiaip iš principo, tu sėdi ir tau gera. Tau nereikia eiti į jokį nuotolį, nes jeigu pandemijos nėra. Taip. Ir kaip iš tiesų imtis va tokių pokyčių anksčiau, negu ištinka krizės? Kaip iš tiesų mobilizuoti šeimą, valstybę, organizaciją, išgyventi štai šitokius pasikeitimus gerokai, nu, vat, tam, kad jinai turėtų šansus kažkaip klestėti, gyventi tvariai. Tai čia yra gal toksai pats paprasčiausias apibendrintas pavyzdys, čia yra reikalų ir detalių, žinai, bet esmė yra tokia, adaptyvus. Ir tada mes sakome, kad adaptyvūs iššūkiai, nu, pasaulis, kuris šiaip jau galėtų keltis į nuotolį, bet nesikelia, nes dėl turi tam tikrą mąstymą, sakom, turi adaptyvų iššūkį. Tai yra, kai jis jį įveiks, jisai taps naujos kokybės dariniu. Ir adaptyvios lyderystės darbo paskirtimi ir yra dirbti su adaptyviais iššūkiais šeimoje, organizacijos sistemoje. Ir tai tampa darbu, nes čia yra reikalų. Okay. Šita dalis man aiški, Taip. man jau net biškiai aišku, labai gerai papasakoji apie tai, kad adaptyvios lyderystės darbas yra būtent dirbti su adaptyviais iššūkiais arba adaptyvumo iššūkiais. Ir aš aišku taip, galėčiau kabinėtis prie pavyzdžio, nes kažin ar būtų pavykę tai padaryti be prievartos. Jo, o prievarta yra tam tikra lyderystės forma. Kaip ten bebūtų, bet aš dabar nenoriu kabinėtis prie to, nes tai neįdomu. Jo, nes tai neįdomu. Įdomiau yra suprasti patį reiškinį ir aš noriu eiti toliau. Tada tvarkoju. Aš suprantu, kad įvykus adaptyvaus iššūkio, kaip čia, įveikimui arba įsprendimui, mes įgyjame daug naujų papildomų ir verčių ir įgūdžių ir panašiai. Tad to įvyko tas tarsi adaptyvumo įdarbinimas tam tikrą prasme. Viskas ok. Bet ką čia veikia lyderystė? Kas jinai yra šitame procese? Nes aš suprantu, yra problema, adaptyvumo problema, reikia pasikeitus sąlygoms pakeisti savo mąstymą, savo vidinius gebėjimus, savo vidinę konstituciją galbūt netgi kažkuria prasme. Tai kur čia lyderystė? Nu, tai va, tai čia ir yra, kai tu klausi, kur čia lyderystė, tai yra paprastai klausimas iš tos iš tiesų ego lyderystės erdvės, klausiant, žinai, o tai kur čia dabar yra vedimas kažkoks, tai ar Taip. jo, tai čia jokio, tame yra esminis dalykas, dėl to mes ir sakom, kad paliekant ego lyderystę, nes čia įsijungia visai kitoks mąstymas. Mes tada klausėme, o kas būtų lyderiško darbo pavyzdžiai čionais? Nes lyderystės apskritai, adaptyvi lyderystė sako, žinai, nėra tokio reiškinio kaip įkaltas lyderis. Yra lyderiški veiksmai, lyderiškas darbas. Taip, Ir jo sutinku. gali imtis bet kas, bet kada, bet kur. Tai ką tai reiškia? Nu, aš iš kito pavyzdžio iš tiesų paimsiu, gana tarp knygos yra klasikinis bazinis pavyzdys, padedantis suprasti apie adaptyvius iššūkius ir jų reikalus. Vat, leisiu savo dar kartelį grįžti prie to kalbėjimo, kad mes prieš tai kalbėjom apie rūkymą su tavimi, Taip, ar rūkom ar taip, nerūkome. taip. Ir šitas pavyzdys yra iš to, kad, žinai, vat, žmogus, kuris daug laiko, gal ne. Grįšiu prie žmogaus, bet tai pasakysiu. Žmonės keičiasi tada, kada viduje išgyvena jausmą, kad taip kaip yra, negerai, nes jie kažkaip tai netinka aplinkoje ir tas jausmas yra ne šiaip kuždesys, o jam darosi karšta. Šiaip žmonės nesikeičia, nesvarbu, kad jie žino, kad jie kažką blogo daro, bet tol, kol viduje nesukyla karštis, jie nesikeičia. Ir tai yra labai svarbi žinutė. Sistemos organizacijos irgi nesikeičia. Mes galim bambėti, kad mums kažkas organizacijoje negerai, bet tol, kol nėra pakankamo karščio, niekas nesikeičia. Ir tada klausimas. Tai yra tik pirmas klausimas iš eilės. Kaip sukurti sąlygas, kada karštis didėja? Kas tai yra per sąlygos, kada karštis didėja?
Ir grįžtant prie to, žinai, geriančio, rūkančio, aš dabar dar gerimą pridėjau prie rūkymo, nes žmogaus įsivaizduojant, kad jis jį ištiko, žinai, kokios širdies lygos ir jis staiga atsidūrė ligoninėje, jam sukilo karštis. Tuo metu jis yra toj būsenoje, kad jis daug ką gali prisižadėti. Bet ateina ekspertai, kurie jį sutvarko ir karštis sumažėja ir jis grįžta ten, kur buvo. O iš tiesų, klausimas, pavyzdžiui, grįžta namo ir mes taip fantazuojam ir sakom, žinai, vat yra jo dukrytė, kuri iš tiesų kenčia būdama šalia ir sako, tėvelė, aš man sunku matyti, kaip tu gyveni, būnant šalia, kaip aš tave bemylėčiau, o būtent dėl to, kad aš tave myliu, pavyzdžiui, aš noriu gyventi atskirai, nes man per sunku matyti, kaip tu save naikini. Gal toks veiksmas, pavyzdžiui, pakintų jį sugrįžti į tą karščio būseną ir rimtis kažko tai. Galbūt seselės kažkokią frazę, galbūt iš tikrųjų gydytojo frazę. Tai yra, ką aš bandau pasakyti, kad bet koks veiksmas, kuris mobilizuoja kitą imtis vidinės kitos, mes sakome, tai yra lyderystės veiksmas. Taip. Bet darbu tai tampa, nes vienas veiksmas niekad neįgyvendina pokyčio. Darbu tai tampa tada, kada iš tiesų tam, kad sistema, organizacija, šeima būtų pakankamai ilgai va toje būsenoje, tu turi iš tiesų daug pokalbių turėti, tu turi kviesti juos kalbėtis, tai tampa veiksmų seka. Ir šitoje vietoje dar kas yra svarbiausia, tu negali ateiti vat, iš lyderystės įprastos pozicijos, ką turiu menyje. Aš ateinu, charizmatiškai pakalbėjau, sakau, žiūrėk, kažkoks sveikas ir kaip aš moku gyventi, daryk taip, kaip aš. Bet neišeina, čia yra labai specifinė tam, kad žmogus keistųsi, tai yra jo kelionė, tai yra jo darbas, adaptyvi lyderystė, net yra tokia frazė, sugražinti darbą žmogui. Jis turės šitą kaitos darbą išgyventi. Ir bandydamas jam iš eksperto pozicijos lyderiškai papasakoti, kaip daryti, tu nedarai darbo. Šiaip iš principo tavo duona, visų pirma, galim kalbėti apie iš tiesų, kaip aktualizuoti temą. Ir čia mes dabar apie žmogų šnekėjau, bet bendruomeniai. Kaip iš tikrųjų jam padėti, kadangi čia bus skirtingi žmonės su skirtingom vertybėm. Kaip jam padėti kalbėtis, kad ta sistema keistusi. Ką daryti, kai tenais per karštą darosi. Tai čia yra, mes sakome, lyderystės darbas, nes tu realiai sistemoje veiki vienai per kitaip nuolat galvodamas apie tai, kaip jai padėti tą transformaciją išgyventi. Ir va čia yra lyderystės darbas. Ir ne lyderystė iš serijos papasakosiu, kaip gyventi, bet lyderystė iš serijos iš rūpesčio apie šitos šeimos, organizacijos gerovę, ateitį tvarę ir tada galvojama, o tai kokius pokalbius įtraukti. Tai taip čia gerokai sukapodamas ir suapalindamas kampus, bet apie tai mes jo, kalbame. Aš neturiu lūkesčių, žinai, kad tu paimsi man perpasakosi knygą, žinai, arba dabar staiga pataps visiems viskas aišku, aš pasakysiu, kas man tapo aišku, vienas, du tokie niuansai, kurie man atrodo gali būti man pačiam ir mūsų žiūrovams, kol būt vieną kitą aiškumą. Iš to, kad tu sakai, man tarsi girdisi, kad adaptyvios lyderystės veikimas yra tarsi tada, kada tu nusprendi nebeveikti kaip tas ego lyderis. Kaip sakant, taip kaip ekspertas. Tai yra, tu supranti, kad atėjus ten tu galėtum pataisyti situaciją arba davęs patarimą arba nuvesdamas organizaciją kažkur, tai reiškia, tu galėtum pataisyti jos esamą situaciją, kuri tarkim yra bloga. Bet tu supranti, kad jeigu tą padarysi, tai organizacija iš esmės nebus pasiekusi ir ilgesniam laikui užtrukusi šitam karščio būsenoje, apie kurią tu kalbi, tam, kad galėtų atsirasti visai kitos žymiai didesnės vertės ir žymiai didesni kaip čia sakyti, tvaresni sprendiniai skirti tai organizacijai augti. Tarsi, ir tu tada tu nesikiši, tarsi tu nesikišdamas kišiesi. Tarsi, reiškia, supranti, kad tu galėtum ateiti, bet tu darai sprendimą to nedaryti, tam, kad organizacija pati pradėtų virti. Taip kaip reikia. Bet to pačiu metu, man čia šalia to yra toks tarsi vaizdinys, žinai, stovi puodas ant ugnies, ir mes suprantame, kad puodas jisai, vat, kadangi naudojant tavo karščio, reiškia, metaforą, norint, kad iš to puodo kažkas gautųsi, tarkim, nepaprastai skanus ten, reiškia, kažkoks troškinys, mums reikia tam palaikyti tam tikrą karštį, reiškia, neleisti, kad užvirtų ir neleisti atvėsti. Taip. Nors galbūt verdantiems viduje produktams tas karštis yra šiaip pakankamai sunkiai, reiškia, kaip čia, pakeliamas, ne? Toks katilas, gal pragaro katilas, gal net galėtų būti, žinai, toks variantas. Na, nu, va, tu aš leisiu to pabaigti, bet tavo žinutė labai teisingai, nemaloniai tveriamas, bet turi būti tveriamas. Jo, turi būti tveriamas, bet turi būti, reiškia, turi pakankamai karšta.
Aišku, dėl to, kad, nu, tas, tai turi kainuotis, tai turi turėti kainą. Turi rūpėti, jo. Taip. Reiškia, bet kas man yra šitoje vietoje labiausiai mane išmuša iš vėžių, tai, Taip. lema, kas uždegė ugnį? Ta prasme, kas uždegė ugnį ir kas tą termoreguliatorių reguliuoja? Nu, tai va, čia šiaip sunkioji dalis. Pabandysiu gal dvejopai tai sureaguoti. Nuo to momento, jeigu tu pradedi žinoti, koks čia tas adaptyvus iššūkis ir ką čia turi kiti daryti, baigėsi visa lyderystė, nes tu jau grįžti į tą lauką. Ir iš tiesų, dvi galbūt žinutės šitoje vietoje svarbios. Viena tai yra labai specifinė laikysena, kad tu įsitraukiai į tokius pokalbius, ir aš vat, gal neduosiu organizacinį dar pavyzdį, pagalvojau, bet įsitraukiai į tokius pokalbius, tu kaip žmogus turi savo poziciją, bet tu negali ateiti irgi iš žinojimo ir spaudimo, tu esi pasiruošęs atsitraukti tiek, kiek reaguojant į tai, kaip vyksta pokalbis. Tai kaip sakė vienas iš autorių, čia tokia šizofreniška būsena, reiškia, tu labai aistringai turi savo vidinę poziciją, bet nesi pasiruošęs iš tiesų jai keistis pokalbiui vykstant. Tai čia dėl to tokio, žinai, žinojimo, bet sukonkretinsiu gal per pavyzdį. Nu, ta, gana paskutiniu metu, nežinau kodėl, iš tiesų organizacijose labai dažnai atsiduriu, gal dėl to, kad mano toli temose, kur organizacija kalba apie tai, kaip čia norisi labiau sustiprinti vadovų komandą, bet kalba eina apie tai, kad rastųsi daugiau tokio, žinai, mažiau hierarchinio veikimo, bet atsirastų daugiau tokio, nu, gera, iš tikrųjų, prasme, plokštėjimo, kur atsiranda daugiau ir savaime kitokio sprendimų prieimimo, ne tik aukščiau, bet ir iš tiesų tarp vadovų, ekspertų ratuose. Taigi, kodėl šita tema aktuali? Nes jeigu iki šiol žmonės buvo įpratę greitai priiminėti sprendimus, nes jie turi problemą, jie eina, tarkim, pas vadovą, jisai greitai išsprendžia, tai jie A yra įpratę prie greičio, B jie nėra įpratę labai derintis tarpusavį ir mokytis lėtai kalbėti, susiderinęs įpratę, žinai, kad yra kažkas, kas sprendžia. Ir dabar, kai mes sakome, kad, žinai, plokštinkim organizaciją, tame yra techninė dalis, vadybinė dalis, mums reikia iš tiesų apibrėžti naujus laikus ir naujas atsakomybės. Bet tai ir atsiranda tai, ką mes vadiname adaptyviu iššūkiu ir adaptyvia dalim, tai yra žmonės turi išmokti ir naujai žiūrėti ir naujai elgtis, taip kaip jie iki šiol nėra įpratę. Pavyzdžiui, mokytis bendrauti su padalinio kito vadovu, su kuriuo iki šiol jisai riedavosi ir visą laiką įpratęs buvo bėgti pas vadovą. Ir čia yra ta dalis, kur realiai tu negali išmokti už juos. Ir ką reiškia organizacijos plokštėjimas, va čia yra fenomenas. Tai yra, ką mes bedarytumėm, nei vienas iki galo tiksliai negali pasakyti, ką padaryti, kad mes paplokštėtumėm, nes kiekvienam žmogui tai reikš labai skirtingus dalykus. Ir va tas, kaip tu sakai, reguliavimas karščio, tu negali reguliuoti karštį per liepimą, bet tu gali iš tiesų padėti žmonėm pamatyti, kas yra, būti tuose pokalbiuose, iš tiesų vieno ar kito erdvėje. Padėti jiems išgyventi ilgą tą nefainumo jausmą, žinai, kada čia jie keičia savo veikimo būdą. Ir ką reiškia, kas reguliuoja tą karštį, tai tam tikrą prasme, jį gali reguliuoti, pavyzdžiui, įvairūs žmonės. Gali, pavyzdžiui, aš kaip vadovas, minutę ir pabaigsiu ilgą pavyzdį, bet aš kaip top vadovas galiu būti tos problemos, bet dar pavadinkime taip kalvis. Aš galiu būti įpratęs realiai, kad pas mane ateina su šitu plokštėjimu, taigi aš pradedu netekti galios. Ir man tas plokštėjimas gal visai asmeniškai nefainas. Ir aš gal visai nesimsiu lyderystės ir kažkuria prasme net neįsisąmonindama, žinai, kažkaip tai nebūtinai kaitinsiu tos žmonės, nes man pačiam nefaina. Ir staiga kažkur, žinai, per susirinkimą kažkas visai iš kito depo atkreips dėmesį, žinai, kad Hebra šiaip tai mes nu, vengiame, mes jau laikomės senų veikimo būdų. Ir mes sakysim, va, jisai pareguliavo. Tada, žinai, jeigu vadovas yra, vis tik tai vadovo duona yra saugoti tokius balsus, kaip mes vadiname iš apačios, ir jeigu jisai pagauna, jisai gali palaikyti ir tada jisai prie to reguliavimo prisideda. Tai čia ir yra žinutė. Karštį reguliuoja žmonės, kuriems rūpi organizacijos ateitis ir jos kaita. Nėra vieno, kuris reguliuotų. Jeigu tu tą darai kažkaip nuosekliau, tai tada tu darai, mes sakom, lyderystės darbą, bet tai nereiškia, kad vienam žmogui tai yra tarsi prikabina mane. Mes tikimės, kad tą gali daryti skirtingi žmonės, skirtingu metu, tie, kuriems rūpi ir kurie šitą darbą daro. Nu, vat, toks atsakymas. Žinai, aš manau, kad bet kuriuo atveju tie, kurie užsikabinote, tai jūs tikrai nueisite tą knyginį ir rasite šitą knygą. Ne vienam knyginė, mačiau, jinai yra išdėta tiesiai pačiuose matomiausiose vietose, tame tarpe tiesiai prie lango. Tai labai rekomenduoju pasižiūrėti. O kodėl aš dabar taip tarsi
mūsų tą pokalbį nutraukinėjau, nors iš principo jis gali tęstis labai ilgai, nes aš turiu dar daugybę klausimų, aš tikiu, kad mūsų žmonės irgi turi daugybę klausimų, bet mūsų laikas baigėsi tai viena. Bet antra, aš galvoju, žinai, iš to, ką tu pasakoji, kiek aš pats daugiau mažiau įsikertu tuos dalykus, aš suprantu, kad tai yra paieškos kelias. Turiu galvoje, kad tai yra, mes einame, mes suprantame, kad visuomenė transformuojasi. Mes suprantame, kad jeigu, tarkim, Tayloras prieš 150 metų, kiek ten, reiškia, skaičiavo ten, per kiek laiko kažkas ten kažką turi kažkur nunešti, reiškia, tai tie dalykai jau seniausiai įrodyta, kaip nėra, kaip neefektyvus ir ieškoma yra efektyvesnių būdų, kaip padaryti taip, kad vis dėlto, kaip jūs sakote, gražiai labai bendruomenės klestėtų, ne? Jūs tai taip, reiškia, įvardinate, kaip bendruomenės klestėtų, tai patys savo nuspręskite, ką jums tai reiškia tas žodis, bet tie žodžiai bendruomenės klestėtų. Nes kol mes neaptarėm, kas yra bendruomenė, kas yra klestėjimas ir panašiai, tai čia reiškia, kol kas įdėkime į tai tą prasme, kurią jūs patys savo susikursite. Bet aš girdžiu apie adaptyvę lyderystę ir suprantu jos aktualumą ta prasme, kad aš kol kas dar nematau, kad tai būtų atsakymas, bet aš matau, kad tai yra kelionė į paiešką, į tokį kompleksinį sprendimą apie tai, kaip gali organizacijos savi organizuoti savyje, tam, kad jos realizuotų savo paskirtį, savo misiją šitam pasaulyje arba šitoje vietoje, kur jie nusprendė ją realizuoti. Nes nebeužtenka komandinio nurodomojo, nebeužtenka, reiškia, tos efektyvos vadybos, kaip tu sakai, tiesiog, nes nebeužtenka ir tuo pačiu metu panašu, kad tampa aišku, kad nėra panaudojama, man taip atrodo, potencialas, kurį turi žmogus ir žmonių grupės, kaip bendruomenės, tas potencialas yra nerealizuojamas, jeigu yra viskas kabo ant vieno kažkokio lyderio, eksperto arba vadybininko. Ir čia reikia kažko tai daugiau. Taip pat kaip, nu, bet kuriuo atveju komandoje jokioje potencialas jos nerealizuojamas, jeigu yra tik tai geras treneris. Bet yra krūva kitų sudedamųjų dalių, dėl ko turi tą komandą laimėti. Tam tarp, aišku, be abejo, profesionalų žaidėjai, bet tai taip pat kaip jie veikia tarpusavyje. Ir ką jie daro priešininko akivaizdu ir panašiai. Žodžiu, daug labai klausimų. Bet aš girdžiu prie to, kad mes neišvengiamai dėl pasaulio situacijos, dėl situacijos neturiu galvoje geopolitinės šiuo atveju, bet nors tai turi įtakos, bet dėl tos fluktuacijos, kuri visą laiką dabar vyksta, mes, būdami išlaikydami hierarchinę organizaciją, mes nebespėjame paskui pokyčius. Plokštindami organizaciją, mes pradedame spėti daryti labiau ilgalaikius sprendimus, kurie ne tai, kad jie turi būti maksimaliai greiti, nes spėti neįmanoma į tą, reiškia, greitumu. Bet kad jų sprendimas turėtų ilgalaikę vertę, kurtų būtent šitą organizaciją, turint galvoje va tokias vat aplinkybės, sinusoidinės, nu, tas laksinius. Ir vat matome, kad aktyvi lyderystė tai yra dar viena toks, nu, kelias paieška, kaip mes galime padaryti taip, kad organizacija pradėtų realiai plokštėti ir realiai funkcionuoti kaip grupė žmonių, kuriem visiems rūpi, kurie prisima ownershipą. Ir vat tam reikalingas koks procesas, to visko užkurti, būnant tiesiog žmogum lyderiu, kad nesigauna, nu. Man, aš taip girdžiu vis tai, ką tau pasakoju. Nežinau, kiek tai yra ta refleksija į tą pusę, kaip jūs galvojate, aš taip pat, yra paviršutiniška, bet vis dėlto, nes aš savo pačiam man reikėjo atsakyti klausimą, o kodėl apskritai apie tai žmonės kalba, kodėl apskritai kelia tą adaptyvos lyderystės problemą, tai aš taip jį atsakau, dėl fluktuacijos, dėl pokyčio, greičio ir dėl nerealizuoto potencialo. Bent jau man taip atrodo. Ką tu pasakytum tokį mano reprizą? Aš pasakyčiau, gal pasakyčiau taip trumpai, kad tiesiog yra skirtingi darbai, yra vadybinis darbas, yra vat šitas iš tiesų poreikis mums keistis organizacijose ir aš bent jau iki šiol neturėjau vietos, kur galėčiau rasti sistemingą požiūrį į tai, kur ne kaip vadybinti, bet kaip iš tikrųjų padėti sistemą keistis. Tai man gal čia turbūt norisi pasakyti, kad vadyba niekur nedingsta. Šiaip ir niekur nedingsta klasikinės temos. Tiesiog adaptyvi lyderystė kviečia sistemingai žiūrėti į tą tokį iš tiesų vidinės kaitos darbą, organizacijos kaitos darbą. Ir tai, ką tu pasakėjai, kaip savo apibendrinimą, tai ne, kaip čia, kažkaip labai man radikaliai
nesipriešina. Tiesiog, pat, kaip tu kalbėjai, pagalvojau, kad vat, man šita žinutė ateina į galvą kaip atsakas. Ne atsakymas į ką tu, ką aš galvoju apie tai, ką tu galvoji, bet kokia man mintis kyla po to, kai tu tai galvoji. O man mintis tokia kyla, kad yra du skirtingi darbai. Vadybinis darbas ir adaptyvios lyderystės darbas. Tada pasakyk pas pabaigai, kodėl vadybininkui reikėtų perskaityti šitą knygą. Nes paprastai iš tiesų, jeigu vadybininkas įvaldęs, jisai yra įvaldęs dažniausiai ir mus moko vadybinių įrankių organizuoti veiklą. O šita knyga, mano manimu, yra labai stiprus žingsnis už veiklos organizavimo į, pavadinkime taip, grupių psichologijos erdvę, kur tu bandai pamatyti, kaip veikia grupė santykiai joje. Žmogus joje ir tai yra truputėlį kitas laukas negu mums tiek universitetuose dėsto, kai mes mokomės vadybose. Tiesą sakant, tai yra puikus papildinys tam, ką vadybininkas turi. Būtent iš, taip, gal net pats save taip nustebindamas pasakysiu, kalbant apie sistemas ir grupių psichologiją. Okay. Ačiū tau labai. Paulius Avižinis, WC Consulting ir aišku, kartu su Egle Daunienė, knygos Paliekant ego lyderystę autorius, bendraautoriai, būdu šitie žmonės vadybos pasaulyje, jie man atstovauja tokius giliai mąstančius žmonės, kurie su kuriais per 5 minutes dėl nieko nesusitarsi. Ačiū, ačiū. Jokauju, jokauju. Ačiū Jums labai, sekite Paulių, jis rašo labai gerus postus LinkedIn'e ir atitinkamai įtariu, kad dalis tų postų yra ir to knygoje, vienai par kitaip išplėtoti, turbūt greičiausiai. Tai tikrai, jeigu kam įdomu, vadybo vadovavimas ir, nu, ir dabar dar ir lyderystė tam tikrų aspektų, tai labai siūlau pasiekti. Tikrai aš visą laiką labai su malonumu skaitau tavo postus ir laukiu jų, nes jų nėra tiek daug, kurie provokuotų įdomiai pasižiūrėti į dalykus ir kurie praplėstų akiratį mano kaip vadybininko tame tarpe, tiesiog vadovo ar konsultanto. Tai kviečiu sekti, žiūrėti. Vadovavimas LT, sekite, žiūrėkite, ką mes ten veikiam. Vadovo laikas, čia buvo vadovo laiko interviu ir mano vardas Saulius Jovaišas. Ir tiek žinių, šį kartą pasimatysim po mėnesio. Ačiū, Sauliau.